Labas, labai džiaugiuosi, kad įsijungėt mūsų video. Iš Dievo norėčiau padrasinti tokią Biblijos eilutę. Jono 3.17. Nes Dievas nesintė savo sūnaus į pasaulį, kad pasaulį pasmerkti, bet jis atsintė savo sūnų, kad pasaulis per jį būtų išgelbėtas. Jūs vizduojat, Jėzus atėjo, kad tu galėtum įsigelbėti. O dabar tiesiog trokštų, kad šitas video priliestų tavo širdį. Šiandien nori, žinau, mes ir turim laiko sutaupyti, nes ir turim nuostabų dalyką, kurį visi dėl liudysim, krikštą žmonių. Krikštas yra pats nuostabiausias dalykas žmogaus gyvenime, iš tikrųjų. Yra drąsus viešas išpažinimas, aš esu tavo Jėzau ir aš nesigėdysiu tavo vardą. Aš esu tavo mokinys. Man tai yra labai daug. Ir šiandien noriu tiesiog, gal šitos paskutinės dvi dienos mano gyvenime jos pažadino šitą pamokslą, nes buvau iš tikrųjų suplanavusi visai ką kitą kalbėti. Bet šitos paskutinės dvi dienos mano gyvenime aš supratau, kad greičiausiai ir bažnyčiai reikia priminti tai, kas buvo man priminta per šitas dvi sunkias dienas. Ir aš noriu, kad mes pirmiausia gal perskaitytumėm iš Efeziečiams laiško antros skyrius nuo pirmos iki dešimtos eilutės, tikrai visiems žinomas, jeigu čia lankotės bent metus laiko, esat tikrai žinot šitas eilutės, bet paskaitysim kartu antram skyriui nuo pirmos iki dešimtos. Ir jūs buvote mirę nusikaltimais ir nuodėmėmis, kuriuose kadaise gyvenote pagal šio pasaulio būdą, paklusdami kunigaikščiui viešpataujančiam ore dvasiai, kuri dabar veikia neklusnumo vaikose. Tarp jų kadaise ir mes visi gyvenami, sekdami savo kūno geiduliais, vykdydami kūno ir minčių troškimus ir iš prigimties, paskui garsiai, ir iš prigimties. Ir dabar dar garsiau pasakyk, buvome. Dar kartą, buvome. O koks tai yra laikas? Praeities. Buvome rūstybės vaikai, kaip ir kiti, užfiksuokit šitą, iš prigimties buvome šitie vaikai, toliau, bet Dievas, paskui garsiai, bet Dievas, apstus gailestingumo iš savo didžios meilės, kurią mus pamilo, mus, mirusius nusikaltimais, atgaivino, paskui garsiai atgaivino, kartu su Kristumi, malonė jūs esate išgelbėta, pasakyk, malonė esu išgelbėta. Prikėlė ir pasodino danguje Kristuje Jėzuje, kad ateinančiais amžiais savo gerumu parodytų mums beribius savo malonės turtus Kristuje Jėzuje. Juk jūs esate, pasakykit, esate, esame, esu. Koks tai yra laikas? Dabartinis. Juk jūs esate išgelbėti malonę per tikėjimą ir tai ne iš jūsų. Tai Dievo dovana, paskui garsiai, Dievo dovana. Ir ne dėl darbų, kad kas nors nesigirtų. Mes esame, dar kad sakyk, esame, esu. Jo kūrinys, sakyk, aš esu jo kūrinys. Sukurti Kristuje Jėzuje geriems darbams, kuriuos Dievas iš anksto paskyrė mums atlikti. Pasakyk garsiai, aš esu jo kūrinys, sukurtas Kristuje Jėzuje visiems geriems darbams, kuriuos jis iš anksto man numatęs atlikti. Aš esu, nebūsiu, aš esu dabar. Amen? Dabar, dabar. Nu, kaip ir pabaigėm pamokėlę. Šitą. Kodėl kėliau? Kodėl noriu, kad mes ir atkartotumėm? Yra be galo svarbu, su kuom save kasdienybėje tapatini tu. Nes mes, kol nebuvom sutaikinti su Dievu per Kristų Jėzų, mes buvom tas senas kūrinys, tas kūniškas, va, kuris sakė, visi su geiduliais, su visais tais gyvenimo
Liudijimai savo, kurių gėdėjimės dažną kartą nenorim net prisiminti ir taip suprantam, čia istorija kažkieno, aš nežinau kaip tu, aš dažną kartą stoju, aš galvoju, negaliu patikėti, kad ten buvau aš, ar yra kam nors taip. Nu, atrodo, jau ir metų praėjo ne vieni, aš galvoju, negaliu patikėti, aš taip galvoju, aš 23 gal metų buvau, kai atgimiau, aš galvoju, 20 metų aš jaučiausi ir mačiau save, kaip buvo būtent 70-ies. Aš nežinau, nu, aš netrodžiau sena, bet viduj, tokia susikrimtus, tokia susirūpinus, tokia nelaiminga. Nežinau, neatsimenu, 20-ies, aš galvau, ką? Tokia rimta. Nors, aišku, visą laiką šypsodavus, tiesiog, žinai, išmoksti viską daryti iš išorės. Bet galvau, viduj, kažką nelaiminga, be ateities, be jau nekalbant apie visokius ten kūno geismus, kur ten natūraliai mes gyvendami kitaip ir nemokėjom. Ame? Tavo istorija, mano istorija. Ir mes skaitom, tai yra istorija. Taip, tai mūsų istorija, bet jinai yra praeitis. Ir Dievas sako, nebetapatink daugiau savęs su tuo, kas tu esi senoj prigimty, nes tu ją vis turi. Ir jinai norėtų toliau gyventi per tave. Jinai norėtų, jinai nori, kaip ta gyvatė, kelti vėl galvą ir užimti eterį, ir užimti tą teritoriją, užimti vėl tavo širdį, valdyti kaip valdė, jinai nori ir norės, jinai bandys. Bet mums čia sako, no, tu turi žinot, kas tu esi Kristuje Jėzuje ir tą patin kasdienybei save su tai, kas tu esi Kristuje Jėzuje, kas Dievas yra tavyje, su šventąja dvasia, ką toliau ir skaitysim, kuri gyvena tavo atgimusioj dvasiai, ir tu turi mokytis, čia ir yra pagrindinė kova. Čia ir yra pagrindinė kova, kam tu šiandien atiduosi savo protą, savo kūną, tas laimės. Ir kuo tu dažniau praktikuoji, kuo tu dažniau mokaisi pasilikti naujoj prigimtyj, tame, kas tu esi Kristuje Jėzuje, tuo paprašiau gyventi, paprašiau kovoti su kūnu. Dabar prasme, jisai silpsta. Jeigu tu pagyveni kūno, jisai stiprėja. Randat? Bet tai ne pabaiga. Minutė, kai tu suvoki, kad išliaužiai į kūną, tu turi sustoti ir grįžti atgal kur? Į dvasę. Tai yra mūsų atsakomybė, iš tikrųjų, pasilikti ir tapatinti save. Ir šitos porą dienų paskutinių, gal ne porą, gal prasidėjo, jau gal prieš savaitę, bet pastebėjau, kad šitas porą dienų aš tikrai gyvenu ne dvasia. Ir galiu sakyti, Vilmo, kaip tu gali pastebėti? Iš vaisių, sako. Žinot, koks vaisius? Šitas porą paskutinių dienų aptikau toks vaisius. Nu, va, tos močiutės 20 metų, kur buvau, toksai vėl tokia susirūpinus. Ir jaučiu, matau, kaip mintys tokios jau važiuoja. Ir aš supratau, kad aš praleidau jas ne prieš dvi dienas. Jau matau, toks jau kaip uraganas, žinai, kai jis įsisiubuoja, jis paskui pagauna pagreitį, jau ten po to jis įgriauna. Ir aš jau save aptikau, kad aš mastau. Man patinka mąstyti, bet taip tai ne. Aš mąstytoja, bet tikrai ne taip. Mastau ir dar mastau ir jaučiu, kad aš susikrimtau, jau kremtuosi. Žiūriu, kad primašiau, kad pas mane viskas taip blogai. Taip mašiau, gal niekas nežino, apie ką aš kalbu. Mašiau ir tą gyvenimo sritį pramašiau ir aną pramašiau. Ir ten trūksta, o ten nėra, o ten taip nusibodo, o ten taip baisu, o ten kiek galima po galais, supranti, kiek metų. Ir aš sėdžiu ir toliau mastau. Ir sekmadienį pamokslaut reiks, galvau, ką čia dar pamokslaut. Sakysiu, kad Darius pamokslautų. Deimantų jau per vėlų. Darius tikriausiai sutiks. Nes ką aš čia primašius jums pasakysiu. Ir mąsčiau. Ir jaučiu, žinot, kokį dalyką dar jaučiu, fiziologinį pradėjau jausmą tokį. Jaučiu, kaip aš, kai man pradėjo fiziškai smegenis spausti šitoj galvoj. Nespaudė dar pirmadienį. Prie jos smegenis spausti fiziškai
Ir jaučiu, kad mane tuoj išti, žinot, kaip sako, panika taksai, greičiausiai taip ir būna. Ir aš galvoju, tuoj, aš supanikuosiu, nes viskas taip blogai ir taip nekontroliuojama, ir viskas taip blogai ir taip nekontroliuojama, ir kuo toliau mastau, taip viskas nekontroliuojama, ir tokia baisė ateitį turi, kad jeigu dar 20 metų taip, tai aš nenoriu jau ir gyventi pagal viską. Man jau visko per daug. Nu, aišku, niekas ten nebuvo, bet aš pabuvau. Ir aš galvoju, o Dieve, aš tuoj. Ir mes vakar tiesiog pirtybą buvom su šeimyną. Visi jau išėjo namo, aš paskutinę likau. Ir aš nuėjau persirengti ir užsirakinau, kažkaip vis tiek viena buvau, užsirakinau tą spyną. Toliau mastau, čia dar vakare. Mastau. Ir dar tokia muzika buvo paleista, kai tyčia, žinai, tokia. Nu, žinot kokia? Jėzau, jei matai vargšę ant žemės, tai vardais neminėsim. Nu, žinot, viskas į tą patį. Ir kulminacija buvo visoko, bet kuri man iš tikrųjų prablaivė. Aš suprantu, jau apsirengiau viską ryškėsi ir dabar rakinu tą spyną. Tai maža patalpa. Rakinu tą spyną, užstrigo. Realiai užstrigo spyną. Dar jau užstrigo telefonas, ne su manim. Ir mintis dabar, iki ryto jie tai nuėjo mėgot visi, aš iki ryto čia tupėsiu šitoj vietoj. Ir tokia panika man užėmė, aš galvau, ką daryt, ir galvau, sveikėsiu ir taip spirsiu su visai, kad žinai galvoju, išspirsiu, čia vis tiek tokia spina nestipri. Ir aš padėjau tai kažkas, žinot, ir aš žiūriu visą, nesuprantat, žinot. Ir gau, dieve, jau dabar tikrai panika ataka, kažkaip tik, kad nelikčiu tam, žinai, šitoj uždrakintoj patalpoj. Ir girčiu taip šitį vidų, iškau ramiai, Vilma, čia kažkas jau iš esmės ne taip. Ir tas užsirakinimas mane prablaivė. Nes toksai vaizdas, aš man atrodo, beras nuo pirmadienio, tai pradėjau, aš kiek pamenu, nes ten prasidėjo ten audros, ten susirūpinau ten šeimyną Floridoje. Tada toksai viena po kitos. Aš dabar kai atsuku, tai buvo jau, kai ten dvi dienas, jau taip jau buvo jau viskas susinokę. Bet taip viena mintelė, o aš taip važiu kaip čia. Nu va čia važiūrėk, man tai kiek laukia, viskas išeina į gerą, į kurį gerą. Kiek čia dar užtruks, žinai kaip būtų. Ir čia, tokį po vieną. Jis gudrus. Ir aš įsileidau, ir aš pradėjau galvoti, ir aš pradėjau, jo, iš tikrųjų, nu kiek galima, jau meldžiuosi kiek, 25 metus, ir ką. Ir toks po truputį. Ir būnant man ten toj vonioj, užrakintoj, aš supratau, kad aš turiu perprogramuoti. Aš ne ten žiūriu. Aš užsirakinau kažkur. Realiai, kaip toj vonia, užsirakinau ir užstrigo durys. Ir dabar man šakės. Supranti, velnės, va taip davėdė, po truputį, kaip tą klavištą, žinai. Ten palitą grūdą, čikšt, ir užrakino. Jau dabar panika tak, jau dabar panikuok. Ir kažkaip tada iš vis sprendimus daryk, nes panikai paprastai mes darom sprendimus visai neteisingus iš to. Nei man spirti durų reikėjo, nei ką. Tiesiog reikėjo nurimti, pakreipti savo žvilgsnį ten, kur reikia. Grįžti atgal, iš kur nupoliau. Ir ramiai spyną pasukti. Ir jinai puikiai atsidarė. Ir aš išėjau. Bet išėjus, aš grįžau prie rašto ir grįžau prie naujo kūrinio. Kas aš esu Kristuje Jėzuje. Kas Jėzus man yra. Kas Jėzus man jie yra. Pasileidau kitą muziką. Ir įtešėjant atsikėlus. Šiaip pasileido, žinot, kokią afrikietišką muziką. Žinot, aš ne prieš baltų žmonių ir ne, bet jie kažkaip moka šlovinti kitai. Mano pirma bažnyčia buvo afrikiečio. Aš galvoju, kai jie šlovina, tai nereiškia, kad emocijos. Bet supranti, žinai, kaip man atrodo, kai žmogui labai labai sunku ir taip jau atsibosta sunkiai gyventi, tai galvoju, eikit jūs visi su savo senais gyvenimais. Ir visom šitom emocijom buvau, nei ten ką gero palikau, aš gyvensiu naują. Aš gyvensiu naują.
aš gyvensiu naują, tada taip tą pasileidau iš tiesiog, tai ką velnės buvo suplanavęs blogam Vilma, Jėzus apsuka geram, nes jis toks yra. Ir naujam kūriniai nėra pralaimėjimų. Gal šiandien tu negavai, ką tu šiandien įsivaizdavai, bet tu gavai visą gerą, kas turi būti ir ateina diena. Į kiekvieną situaciją ateina, kada Kristaus vardas bus iki galo pašlovintas. Gal ne visus pamatysi žemėj, bet pas Dievą pralaimėjimų nėra. Ir jeigu dar reiks palaukti, nu dar 25 metus, taigi Dievo dvasia su manim. Taigi Dievo dvasia, man nieko netrūksta. Matot, naujam kūriny žmogus niekada nėra nukabinės nosės, suprantat, jis nėra depresijoje. Ta prasme, naujam kūriny yra viltis. Kas yra depresija? Vilties nebuvimas. Ir aš žinau, kaip nesunkiai galima įeiti. Ir dabar jokio čia pasmerkimo ir čia suprantu, ir einam, ir įeinam, ir išeinam į tai. Bet tai yra senos prigimties rezultatas, kai mes pasiliekam. Arba nuo vaikystės esam išmokyti negatyviai mąstyti. Ta prasme, lauk blogų dalykų. Tikrai mūsų ir smegenys suserga. Užtat Dievas, jis sako, tu nesi daugiau tai, ne tą patink daugiau. Tu nesi vagis, bet aš labai noriu pavogti senoj prigimtį. Tu buvai vagis, bet tu daugiau nesi. Tas naujas kūrinys, kuris nori dirbti savo rankom gerus darbus ir padėti stokojantiems, taip? Bet aš taip nesijaučiu. Matot, va čia ir yra problema, kur mes žmonės ir suklystam. Matot, aš taip jaučiausi ir aš leidau taip savo jaustis ir toliau taip mąstyti ir dar labiau jaustis. Matot, dvasioje tas naujas kūrinys, kuris pripildytas šventosios dvasios, jis nelaukia, kol jis kažką pasijaus, jis gyvena kuom tikėjimo. Tikėjimo. Mūsų sena prigimtis, mūsų ta sielinė, ta kūniška, jinai gyvena jausmais, regėjimu, pačiupinėjimu, logika ir viskuom, ką matom, galim užčiuopti. Taip jinai gyvena. Ir Dievas sako, mano teisus jis gyvens kuom? Tikėjimu. Tikėjimu tai reiškia, man nereikia lauk, kol aš pasijausiu naujas kūrinys. Man nereikia lauk, kol aš pasijausiu, kad esu saugi. Man nereikia lauk, kol aš pasijausiu vieną dieną ir suprasiu iki galo, kad iš tikrųjų Dievas kontroliuoja situaciją ir jis žino, kas vyksta ir jis galiausiai pašlovins savo vardą, nes jis nekeičia savo žodžiais Dievas. Ne žmogus. Man nereikia laukt. Man nereikia laukt. Man reikia pakovoti tikėjimo kovą. Aš ir padariau toj savo tam duše. Aš supratau, ne, nurimk sielą mano. Ką tu čia, Vilma, savo galvoji, ką tu čia savo žaidi? Ir aš taip supratau, kad visai nesunkiai mes įslyst galim ir galim ten ir pražūt. Jeigu pasilikt toliau, tikrai jau užstringa viskas, ne tik duris. Ir aš supratau, no, kaip ir Dovydas sako, ko čia nerimsti siela mano, ką čia vėl prisigalvojai, vėl jausmai savo važiuoji. Ne, Dovydas sako, ne siela mano, tu pasitikėsi Dievu. Ir čia sako, pasitikėsi, ne, tu nurimsi ir darysi tai, ką Dievas daro, ne, tu nesi pralaimėtojas, bet aš taip jaučiuosi, koks skirtumas, kad tu jautiesi. Taip, tu kažkur nepadarėjai kažko, tą, ką norėjai padaryti, nepavyko kažkur kažką, suprantama. Bet Dievas sako, netapatink daugiau savęs su sena prigimtim, gyvenk iš naujos. Taip, paslydai nepavyko, atnešu atgailą, aš sakau, Dieve atleis, man susimoviau, iš visų jėgų bandžiau, nesigavo ir nepavyks man iš sielos pačiam padaryti, man tavo pagalbos reikia. Bet aš nesu kažkoks pralaimėtojas, liuzeris, nelaimingas. Aš taip jaučiuosi? Taip aišku jaučiuosi. Bet tu supranti, Vilma, aš jaučiuosi, aš žinau, kaip tu jautiesi ir aš žinau, kaip aš jaučiausi. Žinot, bet grįžus atgal į tiesą, aš dabar ir jaučiuosi kitaip, ne iš karto, bet aš ir jaučiuosi kitaip. Mes važiavam ryte su sunum, tik tai jaunuoju iš to. Mes labai garsiai afrikietiškai, nu gal aš daugiau, šlovinau Dievą. Ir tokias giesmes, kur sakau, yes, Lord, jeigu ne tu, tai ir sėdėčiau, va ta, apsisnargliavus moterėlė. Neturinti vilties ir ateityje savo jausmuose, savo mele paskendus, kuri tokia logiška, jinai tokia skausminga dažną kartą. Ir jinai tokia logiška, ir ta gyvatė ateina, ištraukia tuos momentus, nu pažiūrėk, nu pagailėk savęs, pažiūrėk, kiek tu aukoji, kiek tu įdėjai ten, ir matai, kokia špyga tau prieš nosį. Tai kiek dar čia eisi ant tų kelių, tai kiek čia dar darys, žinot tas jausmas, ar tik pas mane ateina? Jos ateina ir ateis.
Bet mes ir vadinamės tikėjimo žmonės, ne jausmo žmonės. Mes nugalim priešą tikėjimu, o ne jausmais. Mums nereikia laukti ir pasakyti, nu Vilmo, kaip sielovada, taigi ten viskas apie jausmus. Ten nieko apie jausmus. Jausmai tik tai gali suvokti tiesą, iš kur tas melas atėjo. Nes jausmas blogas, jis rodo, kad melas ten yra. Taip kad jausmais, mes jausmais galim pasinaudoti, kad pamatyti, iš kur čia pasigavom kažką, bet jais negyvenam, ne jausmais. Kas šiandien ryte labai, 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 taip jausmuose, norėjot ateiti į bažnyčią, pakelkit ranką nuo širdžiai, labai norėjot, laukit. Apsidairykit. Nemažai kažkaip. Tai čia man vienai tai blogai buvo. Nu gerai. Nu tai broliai, sesės, nu man paguoda, bus kas nenorėjot jausmuose taip galvot, nenoriu. Nu ačiū, labai buvo, keli yra. Keli yra. Bet jūs atėjot, kodėl jūs atėjot? Kodėl aš atėjau? Nu nes reikėjo pamokslauti šitą. Ne, ne dėl to, aš galiausiai norėjau, galiausiai jau nustebėjau, bet aš net iš esmės, pirmės, aš būčiau lygus ir mėgojus toliau. Bet tu supranti, kad tiesa yra kitokia ir tu žinai, kur tu turi būti ir tu darai tikėjimo. Ir kai tu elgiesi tikėjimo, tada palydi ir regėjimas, ir jausmai dažną kartą. Gal ne iš karto, bet tu žinai, vidinis tas pasitenkinimas, supranti, tas ir jausmas, jeigu galim vadinti jausmu, jis užpildo, tu žinai, tu buvai ten, kur reikia, padarai tą, ką reikia, kaip tikėjimu padariau. Žinot, kai ateina, tarkim, kai mes kalbam apie nuodėmes ir tą nuodėmingumą, žinai, kaip, gerai, kiti ir tą patį, aš labai noriu, nu, kažką pavokti, niekam nebūna taip. Aš atsimenu vieną draugę, tokį turėjau, kaip jinai mokėjo vokti, aš taip jai pavydėdavau. Man taip nesigaudavo vokti, aš nemokėjau, aš buvau kieta nusidėlė, bet nemokėjau dviejų dalykų. Nemokėjau nusirašinėti, man atrodydavo, jeigu aš mane mato. Ir man išlaik, aš namuose prisidarydavau tų špargalkių, iš tų armonikėlių, jeigu kas darėte. Tau tiek dirbau, galėjau išmokti per tą laiką, rūpkė. Supranti, rašiau. Atsimenu per biologiją berods. Biologiją jo, prisirašiau ten. Ir žiūriu aš tam mokytojui į akis. Ir jaučiu, kad aš raudona, mėlina, prakaituoju visą. Ir jis taip prie jo sako, duok Vilma, duok. O Dieve, galvoju. Ant kaktos kibė užrašyta, galvoju. Ir taip nervavausi, galvoju, būčiau išmokus, supranti. Ir vok nemokėjau, nu man atrodo, mato. Ir mes ten į Lenkiją važinėjom ir ten tokie turgai būna, žinai. Nu, ir aš galvoju, nu, jin supranti, pasiima ir išeina, ar ko aš taip tokio laikrodžio noriu, sakau, pavok man tą laikrodį. Ar gali man pavok tą laikrodį? Dabar čia, suprantat, tai apie vagystę aš nežinau, kaip tai jaučiasi, nes negalėjau. Bet yra žmonių, žinau, kurie supranti, šitoj vietoj vargsta ir kaip sako, aš negaliu išeiti iš parduotuvės neįsidėjęs ką nors, nu, kad ir turiu pinigų, bet turiu įsidėti kažką dar uždygo, kitaip neramiai išeisiu. Nu, kažkaip kaip apsivogęs išeisiu, žinai, nes kažkaip neužsidėjau kažko į uždygą, žinot. Iš to, ir mes galim juoktis, man gal irgi juokinga šitoj vietoj, aš kitoj vietose man nejuokinga. Iš to, bet jeigu tu supranti, o Dieve, aš toks vagis, ir aš jau taip nekenčiu šito, aš toks vagis. Ne, tu ne vagis, tu esi Dievo dukra arba Dievo sūnus, išteisintas jo brangiu krauju. Ir naujame kūrinyje jokio troškimo nėra vagystė. Ten yra sąžiningumas, ten yra tyrumas, ten yra dosnumas, ten yra davimas, kaip tavo prigimties dalis, suprantat? Tai ką man daryt? Tai ne tą patink daugiau savęs su senu. No, bet jausmas toks trauka tokia. No, atsiduok Dievui ir priešinkis meliui. Uždaryk duris, o kaip uždaryk, aš nieko bendro su šitu jausmu nenoriu turėti. Aš esu naujas kūrinys, aš esu sąžininga ir dosni tavyje, Kristau. Tu mano dosnumą, šventojo dvasia, ves mane, aš darysiu tai, ką tu mane vedi daryti. Vietoj to, kad pavokčiau, aš kam nors paukosiu, nes Dievo dvasia parangins mane. Bet aš tą patį, tik tokiu būdu aš nugaliu nuodėmę. Kūnas kūnų nenugaliu nuodėmės. Mes kitą patinam save visame kame. Arba sėdi, žinai, nieks manęs nemylė. Nu, tai aišku, tavęs nieks nemylė. Pažiūrėk, jeigu mylėtų, būtų paskambinę. Bet nepaskambino.
Sėdi va čia visas apsisnarglevęs, supranti, verki savo ašarom, ta prasme, savo ašarom ir vėl savo ašarom ir niekas nemato, niekas negirdi, krikščionis atsirado. Būtų dvasiniai, tai būtų žinoja, būtų paskambinę, tai aišku, kad tavęs niekas nemyli. Nu, niekam tokių minčių neteina. Ir jeigu tu pasilieki tame sename, yra taip, sakau, gyvatė yra gudri, jinai ateina pačiu laiku, kai skauda, kai situacijos yra. Ir jis meluoja tiesiai į veidą ir jis taip faktais tarytum, tikrai, tikrai. Ir jeigu tu pasiliksi, tu greit pagauni save ir taip užtikrintai, ta prasme, tikrai taip ir yra. Ir kas gaunasi, kaip atpažint, kad tu nedvasioji, taigi iš vaisių mirtis pradeda skleisti. Suprantat, depresija, mirtis, baimė, kas bebūtų, kas nėra visiškai dvasios vaisius. Suprantat? Ir iš to, aš turiu stabdyti. Čia yra mano jausmas. Čia gal aplinkybės tokios susidėję. Ir ne man spręs, kaip kada kas turi paskambinti, ar ne. Ne man, man yra dalis, jeigu reikia paskambinti ir nepaskambinti, tai aš už save sakau, bet ne už tave. Bet aš neleisiu šitam jausmui valdyti, nes tai netiesa. Kodėl netiesa? Nes aš esu mylima Kristuje Jėzuje. Kada esu? Dabar esu. Kodėl esu? Nes aš esu. Ką padariau? Nieko nepadariau. Bet aš esu mylima, nes esu Dievo dukra. Iš kur tu žinai, Vilma? Nes Biblija sako. Ir akimirka, kai aš mintimis nueinu ten ir pasilieku, mano dvasia liudė, kad tai tiesa. Mano dvasia užpildė ir net jausmu. Vat prieš 15 minučių buvau tokia nemylima, nuskriausta, apleista. O po 15 minučių. Suprantat? Ir vailiausiai, žinot, kas būna, kai mes va taip mėtome, žinai, valandžikė ten, valandžikė ten. Nu taip supa. Toks, neleiskite taip, mokykitės pastovi judėti dvasia. Žiūrint, tarkim, gal geriausias vaizdas Biblijoje yra parodytas Petro dviejais atvejais, ar ne ypatingai, kurisai tai dvasiai buvo, tai jau seno prigimtį buvo. Ir tai yra visų mūsų kova, tai nėra tik Petro, nėra tik mano ar tavo. Bet Dievas mokina, sako, pasilik, mokykis, pastovi pasilikti naujam kūrinį, tą patink save. Ne su tais jausmais ir aplinkybėmis tuo, kad Dievo žodis kalba apie tave, kad dvasia šventoji liudija tau. Ir atsimenam, Petras, kada jisai iš valties buvo ten audra, iš valties buvo pakviestas eiti tuo vandeniu, ir jisai dvasia pradėjo judėti tikėjimu, ir akimirka, žiūrėkit, kada jisai pradėjo skęsti. Kada pamatė šitom akim, įsižiūrėjo, šitokios bangos, ar tu durnas, Petrai, ką tu savo prisigalvoji, čia negali būti gerai, tu pažiūrėk, dar labiau siubuoja, kokie čia Dievo pažadai, koks čia Dievas tau pasakė, žiūrėk, dar kai pradėjai ant vandenį, tai buvo trečios kategorijos audra, dabar jau ketvirto, žada penktą, ar dar kažkokia, suprantate, apie ką aš kalbu, įsijungia akis, įsijungia ausis, įsijungia jausmas ir jis pradėjo skęst. Ir Jėzus nesakė, nu, Petrai, ir skęs po galais, kiek galima čia tave tampyti paskui save. Ne, jis sako, Jėzau, come on, Petrai, stok, einam atgal. Ir per šitą neparnešė Jėzus Petro į valtį. Jie parėjo, buvo atgal, ir audra nebuvo nustojus. Jie būtų parėjo į valtelį ir įlipo atgal. Suprantat, bet jis pradėjo skęst kada pasisuko į aplinkybę, sakys, suprantat. Mūsų jo dalis buvo iki galo, sako, nu mažatikė. Žinai, aš tai jau jį nevadinu mažatikė, jau jis vis tiek ėjo, kiti tai sėdėjo visi, nebandė kojos kelt. Iš to, jisai praėjo. Kitas momentas, atsimenant, Petras prie Jėzaus sako, tu esi Dievas, tu esi viešpats, tu esi Dievo sūnus, tu esi pateptasis. Jėzus sako, šventoji dvasia tau preiškia, tu dabar dvasiai. Tu matai tiesą. Ir toliau Jėzus sako, ir jo, toliau aš noriu pasakyti jums, kad mane nukryžiuos, aš numirsiu, tada trečią dieną prisikelsiu. Petras sako, jokiais būdais, tu gal juokauji? Visi mano planai išlūga dabar šito, tu negalėjai tai mirti, aš išto. Ne, neleisiu nei už ką, jeigu ką mirsiu dėl tavęs, ką nori padarysiu. Ir Jėzus sako, iš šalin nuo mane šetonė, čia keliau akimirkų. Tik tai minutės kelios praėjo. Tai dvasiai, tai jau senoji prigimtį. Kaip senoji prigimtį, kodėl lengvai galėt pažinskas buvo sena prigimtis. Jeigu nesimato iš išorės tų tokių vat, veiksmų blogų, kurie akivaizdus, motyvas išduoda. Motyvas buvo to pasakymo, Jėzau, tugi turėjai būti čia karalius žemėj šioj,
O aš, nu kaip ir dešiniai rankoje, nu kaip draugaigi jaugi patvirtinai, kad aš jau uola, jaugi remsimės ir statysim, tai kaip čia dabar numirti, kur čia numirti. Suprantat? Ir mes žmonės, tokie kaip tas Petras, žiūrėk, tai dvasiai, tai jau kūne. Tai žiūrėk jau dvasiai, tai ant mountain, tai ant viršūnės, tai jau sėdi papėdėj. Ir galbūt ir aš tikiuosi, kad išmoksim be jokių va tokių, aš norėčiau, nes labai pragaišti laiko, aš gavau šitą savaitę, ypač dvi paskutinės dienos, gau, Dieve, nekenčiu, nenoriu, aš apsivogiau, per tą laiką aš galėjau kažką gero padaryti, aš apsivogiau, mane apvogė. Ir dar praverkiu, dar nervus prisigadinau, galvoju, dabar B vitamino daugiau reiks gerti, vėl išlaidos iš to. Supratom, nenori, nereikia. Mokytis, išlikti dvasiai. Ir užtat ir sako, viens kitą stiprinkit dva. Sako, drąsinkit, stiprinkit, melskitės, būdėkit. Drąsinkit viens kitą, sako, dievo žodžiu, psalmėm ir iš to, Jo, tu taip jautiesi, kad jau viskas pavarga. Aš ir gal, aš sakiau, Dieve, aš taip pavargau. Tu jau pasiimk mane, vaikai dideli, išgyvens. Iš to norėtum. Iš to. Ir taip pat veda. Tas jausmas, ir jeigu mes leidžiam, jisai gali, aš kaip suprantu, labai, labai toli žmonės nuvest. Labai. Tikrai ne į tą pusę, kur Dievas nori, kad būtumėm. Ir turi mokytis ne jūslingumu, bet tikėjimu. Išlikti ištikimais Kristui Jėzui su bet kuo, ką kovojam. Ar tai mato mano dėmė, ar tai baimė kažkokia. Man viena labai sesė, labai, vardą pasakyti, Ingrida, taip aš žaviuosi ją paskutiniu metu. Jinai tokia, kūne kaip ir aš, labai bailėta, aš labai suprantu ją. Bet teko čia kartu ir pakeliauti. Ir aš žiūrėjau, galvoju, yes, Ingrida, va tai va tikėjimo žmonės dar, va taip va juda. Ir matau savo, aš tai bijau, aš tai Vilma bijau, bet aš einu. Ir buvo geriausia dalis, kai mes ten prie kažkokių, ten į kažkokiose kalnose, tokia, ten į tuos, kažkok, nežinau, kažkur ten važiavom. Ir reikėjo įvažiuoti, ten galima eiti pėsčiam buvo, bet galima važiuoti su kažkokia mašina, kuri neturi. Pravažiavimas vienai mašinai, va čia visur, va prarajos aplinkui, visur. Ir tie, kurie sėdėjo ne prie vairuotojo, tai ten iš vis nėra jokių užtvarų, tiesiog jeigu labiau pakratytų, gali iškristi. Ir aš tai nujaučiau, kas bus. Bet kadangi Ingrida negalėjo eiti, galvo, tai ir aš važiuosiu. Ir aš atsimenu, jinai irgi įlipo. Aišku, prareikė pusė kelio, bet vis tiek važiavo. Bet gal atgal, tai jinai tikrai nevažiuos. Ir jinai atėjo, sako, Vilma, tu gal, aš tai sakau, eisiu. Žinok, aš važiuosiu. Turim tai, žinok, važiuosiu. Ir parvažiavo atgal, vėl su tais tarpekliais visais grįžo atgal. Ir aš žiūriu, galvo, va taip atrodo tikėjimo žmonės. Ir gali sakyti smulkmeną, ar jinai jautė tuos visus baisius jausmus? Tikrai jautė, aš akise veidę mačiau. Aš girdėjau, kaip jinai rėkė iš to. Bet jinai vis tiek darė tai, ką žinojo reikia. Nes jinai nebūtų nuėjusi, jei būtų per sunku tiesiog su kojomis jos, ta prasme, su tam tikrais dalykais, kurie yra jos veikata iš to. Ir aš žiūrėjau, aš galvo, aš taip noriu irgi visame kame. Kiekvienoj smulkmenui. Ir kas, kad aš nesiu, ir kas, kad baisu. Gal tave raginai Dievas tiesiog, kaip paliudyk savo liudymą. Vilma, kur? Ant senos. Aš juokauju. Ne, aš nejuokauju, bet aš tai bijau. Aš irgi bijau. Suprantat? Galim pasilikti tada toliau toj baimė ir jinai įkalinamos, užstringamot, kaip tam duše ir viskas mus paralyžuoja. Arba galim tikėjimu eiti ten, kur Dievo dvasia mus veda, tikėjimu. Ir matyti tai, kad Dievas buvo paruošęs. Pamatyti tuos vaizdus, nueiti į tas vietas, pamatyti, ką po to Dievas iš tikrųjų buvo paruošęs ten, kaip matom, kaip išgyja žmonės, kaip daryti. Bet visur reikia į dvasiai, nes kūne tu ne. Ateina paraginimas dėti rankas melsis, o jeigu nepasveiks, o jeigu kažkas, ir kas laimi, kas dominuoja. Jeigu yra raginimas, daryk. Jeigu tikėjimas ateina, veik. Veik, nelauk, kol pasikeis jausmas.
Jis nepasikeis, jeigu liksi ten, jis nepasikeis, jis stiprės. Blogas jausmas, baimės stiprės. Taip yra. Ką maitinsim, tas ir auks, tas ir stiprės. Čia yra viena mūsų tikova, viena. Arba ten pasiliksi, arba ten. Ir tada ir plaukim. Amen. Tiek ir aš to įlūčių prisirašiau. Tik vieną paskaičiau, bet prieisim kitą kartą. Aš tėvę dėkuoju tau. Ačiū, kad klausėjai šį video. Tikiuosi, kad jis sustiprins tave tikėjimo kelionį. Labai prašau, pasidalink šio video su savo draugais bei artimaisiais. Mus galite rasti visose socialinėse paskyrose. Tai yra Facebook, Instagram ir Spotify, kuriuose sužinosite apie ateityje vykstančius renginius. Tikiuosi, kada nors pasimatyti gyvai bažnyčioje. O šiam kartui tiek.